Taigi mes praėjom pagrindinius įrankius 3D Studio Max programoje ir būtų labai smagu dabar padaryti kažkokį projektą, kuriame galėtume, na, padaryti ką nors savo ir galų gale turėti ką nors, parodyti ką nors kaip rezultatą kursų. Tai pažiūrėsim keletą websitų, kuriuose galima rasti įkvėpimo. Pradėsim gal nuo ArtStation'o. Turim ArtStation'ą ir čia mes pasirinkam Digital 3D, tai kas mums rūpi, ir kažkokį temą, kuri mums rūpi. Tarkim, Architectural Visualization. Tai aišku, jums reikėtų dabar žinoti, kurio jūs kryptimi norite eiti, ar tai yra realaus laiko žaidimų grafika, ar tai yra architektūrinė vizualizacija, ar kažkokie VFX'ai, ar jūsų sritį. Ir nuo to būtų lengviau pradėti. Tai būtų faina, kad susigalvotumėt kažką, ką nori daryti, interjerą kažkokį konkretų, gal savo kambarį perdekoruot norit, perdaryt, gal jūs mašinos domina, gal norit žaidimais užsiimti, jūsų reikalas, bet pabandysim paieškoti dabar inspiracijos. Tai ArtStation'as šiaip yra populiarus websitas 3D artistam ar menininkam, lietuviškai gal netaip skamba menininkai, bet nesvarbu. Ar iškisi, gal jis nėra specifiškai būtent architektūriniai vizualizacijai skirtas, bet turim ir čia daug visokių pavyzdžių. Čia aišku, rašim visokių kitokių dalykų, character design ir taip toliau. Tai aišku, čia gali žmonės paustant kas ką nori. Kur mano ryšys? Kažkaip ilgai krauna. Character modeling. Grįšim prie šito vėliau. Jeigu konkrečiai galvojate apie architektūrinę vizualizaciją, jums aišku galbūt vertėtų pasižiūrėti, pavyzdžiui, V-Ray architektų mėgstamas renderio variklis ir jo puslapį randam galeriją su daug pavyzdžių architektūrinės vizualizacijos. Galbūt kažkokio kito renderinimo variklio, korona dabar populiarus, puslapį irgi rastumėt kažkokių panašių dalykų. Ir galit pasižiūrėti, ką kiti žmonės daro. Aišku, nesitikėkit, kad iš pirmo karto jums irgi tai pavyks, bet maždaug į ką turit orientuotis, į kur turit stieptis. Pasikrovė ArtStation'as kažkodėl buvo užkibęs. Tarkim, jūs domina personažai filmams, reklamai, tai būtų high poly personažai, turit pavyzdžių. Čia gali matyti yra paveiksliukai, arba yra video įdėtas, kažkur gali būti 3D modelis marmoseto įkeltas. Pažiūrim, kaip tai atrodo. Stilizuotas, aiškiai, personažas. Štai 3D vaizdas. Alternatyva sketchfabui marmosfet vieweris. Ir galim pasižiūrėti, iš ko modelis sudarytas. Turim albido, tai yra spalva, turim metalness, roughness, čia turbūt bus wireframe'o matom. Normal maps'ai čia nelabai kas čia yra. Žodžiu, vienas iš resursų ArtStation'as. Toliau būtų architektūrinė vizualizacija, būtų, tarkim, V-Ray renderio puslapis. Ir tada grįžtame į Sketchfabą. Sketchfabą irgi galim rasti daug pavyzdžių. Sketchfabas fainas tuo, kad mes galim inspectant modelį, kaip matėm ir marmoseto viewerį galim, bet jie neturi tokio puslapio kažkokio, kur sudėti daug modelių. Ir čia mes galim matyti, iš ko mūsų personažas padarytas, pavyzdžiui, jo wireframe'ą. Sustabdysiu animaciją biškį. Kaulus. Šiaip įkvėpimui personažai, matom, kad ne tik realistinės tekstūros gali būti, ne tik kažkokios, gali būti ir pieštinės tekstūros kartais įdomiai atrodo. Pažiūrim, kaip šitas modelis padarytas. Sustabdau, inspect model. Irgi nieko čia daug nėra, base color tik tai ir gal emission, net emission neturi. Kitas modelis, L animuotas šiuo atveju, sustabdau. Base color, tai tiesiog spalva, diffuse color, kitur rasit pavadinimą. Ką čia jis metalnis turbūt neturi, normal maps'ai gražus padaryti. Ėjau, ambient occlusion, reiškiasi statistiškai, kur šešėlis turi būti. Čia aktualu labiausiai real-time grafikai, tai yra žaidimų varikliam. Opacity, matom, tik čia yra kažkoks daiktas, kurio nenorėjo žmogus modeliuoti.
čia yra vienas poligonas ir permatoma. Ir wireframe'as. Laikydamas Alt mygtuką ir tairantis, aš galiu ir paprastą kairį pelės mygtuką plus Alt. Aš apšvietimą sukioju ir matom atspindžius tada gerai. Štai turim kažkokią mašiną. Pažiūrim, iš ko jis sudaryta. Albedo, tai yra bendra spalva mašinos. Matom, net purvas yra spalvoj. Specular, blizgumas. Matom, čia nėra PBR materialsai, senesni. Kai dar naudojam specular, reiškia, kiek atspindi. Tai matysim, kad čia kur purvas praktiškai neatspindi, o čia šitose durelių vietose stipriai atspindinti vieta. Ir jeigu jungiam Final Render ir matom, sukioju švietimą, čia blikai ir blizgumas yra, čia nėra. Normal Maps'as, tik tai ratams ir numeriai. Žmogus pamiršo ar nenorėjo daryti visam mašinos kūnui. Ambient Occlusion'as tik tai vidui. Cavity turbūt nenaudoja čia. Ir Opacity yra permatomumas. Ir iškis visa mašina yra nepermatoma, balta. Ir langai yra juoda permatoma. Ir matom nešvarumai visokie, nenuvalyti langai. Tas, aišku, prideda daug realistiškumo. Dar vienas pavyzdys, kažkoks robotas, vėl švietimą, apšvietimą sukioju, matom, kurios dalis blizga, kurios mažiau. Štai čia reaguoja į šviesą, bet apšvietimo atspindys yra labai išsklaidytas, labai didelis, mes jo nematom tokio kaip aštraus, kaip šito metaliniam paviršiui. Čia turėtų būti labai stiprus atspindys, pažiūrim, iš ko padarytas. Base color, tiesiog spalva, metalness. Roughness, normal maps'as. Tai va, turim tokius vietas, kur galima žiūrėti. Sketchfab'e tiesiog galit keyword'ą įrašyti ir pagal ieškot, o jeigu norit detalesnės kažkokios pasirinkimų, tai galima parduotuvėje ieškot. Ne dėl to, kad jis pulsit čia dabar pirkti kažką, bet čia mes galim tiesiog įjungti PBR materials'us ar įjungti rigid, nežinau, užrygintus su kaulais ir panašiai. Tai va, dar vienas pavyzdys, kaip nebūtina turėti spalvos tekstūrą, net didelę dirbant su PBR materials'ais. Žiūrėkit, base color yra tiesiog Photoshop'e nupieštum paprasčiausiai, va, tekstūrą. Su brašu praeini, nupaišai labai lengva. Bet visas gražumas atsiranda, kai turim kitus. Metalness, kas metališka, nemetališka. Roughness, koks išsklaidytas arba koncentruotas blikas. Ir rezultate turim Final Render. Matom, koks detalus atrodo modelis, nors realiai spalvos tekstūrų nieko čia nėra. Viskas ateina iš Roughness mapo ir Metalness. Net Normal Maps'e nieko čia nėra. Ar yra kažkas? Vos. Tai va, ArtStation'as, Sketchfab'as, Pinterest'ą galit pasieškoti kažkokių, pavyzdžiui, Low Poly pavyzdėlių. Jeigu mėgstat Pinterest'ą, Pinterest'ą, Pinter, whatever, turim kažko. Ir rasit savo kažkokių vietų, ką mėgstat pažiūrėti. Tai dabar jūsų darbas, paskutinis darbas, turit įrankius. Sugalvojat idėją, susirenkat medžiagą, reiškiasi, surenkat kažkokį savo mintį atspindičius paveiksliukus, labai rekomenduoju pasidėti moodboardą, tai yra, nežinau, lietuviškai pavadinimo, bet koležas turbūt būtų panašiausias žodis, tiesiog surenkat vizualius pavyzdžius, kurie atspindi jūsų idėją, tarkim, norit padaryti, na, štai čia būtų šaltas, kažkoks modernus, reiškiasi, architektūra skandinaviška, renkam pavyzdžius šaltų vaizdų, aplėdėjusių žerų ar dar kažko, reiškiasi, visus vizualiai, kas mus gali įkvėpti ir padėti atskleisti tą nuotaiką, tą vietą, tą situaciją. Jeigu personažą darom, tai lygiai taip pat galite ieškoti iš komiksų, iš ko tik norit, kas susiję ar net nesusiję, bet vizualus kažkoks referensas, vizualus pavyzdžiai jums padės surasti detales,
kurios padės atskleisti tą mintį, tą nuotaiką, kurią siekėt išgauti. Na, sekantis žingsnis eskizai, pasipaišot, pasiprojektuojat blueprintai, reiškia, iš šono iš priekio savo personažą nusipiešėt, na, gal namui, nežinau, ar čia kas nors taip daro, turbūt kažkokį planelį pasipaišot, jeigu esat architektai. Ir nuo to galim pradėti modeliuoti. Modeliuojam, tekstūruojam, tada vėl grįžtam į moodboardą, žiūrim įkvėpimo, žiūrim kažkokius gal net fragmentus, galim tekstūrų pasiimti, kažką susidėliot ir pabandot sukurti kažkokį projektą, kažkokį personažą, namą, ar kas jums aktualu. Rengantis, ką daryti, aišku, par to, kad jūs pasirenkat sritį, kurioje norite dirbti, kažkokį personažą ar subjektą, kas jums ten įdomu yra, labai rekomenduočiau pradėti nuo kažko paprasto. Tai jeigu tai būtų personažas, tai galvokit pradžioje apie low poly charakterį, nepulkite AAA grafikos, reiškiasi žaidimų sritį. Jeigu tai yra architektūrinė vizualizacija, galbūt pagalvokit apie kažkokią smulkesnę dalį, galbūt pabandykit vengti kol kas labai ten atspindinčių paviršių kažkokių detalių, nes mes per daug to nepraėjom. Vienu žodžiu, pagalvokit, ką tie pradiniai įrankiai, kuriuos mes praėjom, kas mums leistų, ką mes galėtume padaryti su jais. Na ir tikėkime, jeigu jums pavyks, turėsit pirmą portfolio kažkokį daiktą. Tai sėkmės jums.